Penktadienio naktį Lietuvą pasieks atmosferos frontas. Dangus vėl apniuks, taps pilkas. Per visus rajonus praslinks sodrus lietus, vietomis su šlapdriba. Dieną situacija mažai keisis. Per Lietuvą keliaus šiltasis atmosferos frontas. Išliks debesuoti ir niūrūs orai. Daug kur palis. Vėjas suksis iš vakarų, pietvakarių, visur pūs smarkiai. Daugelyje vietovių įsismagins iki 15-20 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 4, Vilniuje 3, Klaipėdoje 9 laipsniai šilumos. Penktadienio dieną Alytuje numatoma 9, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje 10 laipsnių šiluma.